Druskininkų vietos veiklos grupė yra pakankamai unikalioje situacijoje, kai mes esame prie pat Druskininkų kurorto ir jame daug apsilanko turistų, apsilanko svečių. Aplink kurortą įsidėstę yra mūsų teritorija, kurioje gyvena mūsų žmonės, kūrybingi, energingi, turintys daug gerų idėjų. Ir mūsų KVBG tikslas suderinti šios du aspektus, tai yra ir Druskininkų kurortą, Druskininkų svečius, ir mūsų gyventojus, ir išryškinti tai, ką mes turime pačio geriausio. Išryškinti geriausio ir paruošti tą medžiagą taip, kad galima būtų parodyti turistam ir gauti kažkurias tai pajamas iš tų atvykstančių svečių ir uždirbti mūsų žmonės, kurie gyvena čionai. Kaimo bendruomenės ieško, kaip atskleisti savo autentiškumą, išskirtinumą, kaip garsinti savo kraštą. Šiuo projektu yra siekiama, kad visos 10 kaimo bendruomenių sukurtų savo programą. Akcentuojam, kad kiekvienas mūsų bendruomenė, kiekvienas kaimas yra unikalus. Jis turi tam tikrą išskirtinį vietovę, turi tam tikrus išskirtinius žmonės, tam tikras išskirtinės tradicijas ir tai išryškinus, sudėjus į programą ir pateikus, tai atsiranda kaip ir produktas to krašto reklamai, garsinimui ir pateikimui, kur gali atvažiuoti žmonės, gali pamatyti, gali pajausti žmonių norą, emocijas, gyvenimo būdą. Ir tai mūsų tikslas yra. Manau, kad šito projekto mums taip truputį pavyksta. Ir taip mes garsinsime savo kraštą ir tapsime Druskininkų krašto garsintojais. Partizanai, Madovas, Papolė, Kanovas.